centras į 16-ąjį pučiamųjų orkestrų festivalį. Šiais metais sukvietė tokią gausybę žiūrovų, esančių čia, orkestrų ir šokėjų. Išgirsime finalinį jungtinio orkestro atliekamą kūrinį Strazdas. Autorius Linas Rimša, diriguoja Giedrius Vaznys, choreografija Ugnė Zanavičiūtė Audėjeva. Tada kartelį ponios ir ponai, finalinis pasirodymas jau tikrai. Jūsų plojimai! Šventės, mėlyjeje. Nu, dar ponios ir ponai, štai čia šioje scenoje jūs visai netrukus išvysite mano išvardintą.